Așa.
Atsiminkit, kad 2016 MC dar buvo 4 teisėjai. Ir tai buvo labai sunkus darbas. Aš žinau, kad labai didelė minė kelias dienas, savaitės ir mėnesius nekęs mūsų. Ta prasme, nes reikia išrinkti vieną iš dviejų. Vieną iš dviejų. Ir 4 žmonės neš atsakomybę už šitą sprendimą. Sorry, kaip bebūtų, ta prasme. Teisėjai yra ta kasta, kuri negali abejoti ir negali dvejoti. Šį vakarą laimėjo Vaiperis.